Mūsų mėlyjeji, kurie dar turite kantrybę su mumis, literatūrinio žadintuvo rengėjais ir vedėjais. Kągi mes vėl su jumis, metai baigė savo kelionę, susitinkam prieš paskutinį kartą, lapkritis. Ir šiandien mūsų literatūrinio žadintuvo pavadinimas labiausiai tinka, nes mūsų šiandien visas pokalbis suksis po vienu žodžiu – žadinti. Priminti, džiaugtis, gerėtis ir iš tikrųjų prašyti arba kviesti niekada neužmiršti tų mūsų kūrėjų, kurių dvasia, kurių darbai tebeveikia ir 21 amžiaus mus čia gyvenančius. Reikėtų lapkritį labai daug ką minėti mums čia, arba bent kviesti skaityti tas knygas, ar bent jau pavartyti tų žmonių, kuriuos mums padovanojo lapkritis. O lapkritį reikėtų prisiminti ir Julijoną Lindę Dobilą. Turbūt minėsim į kitais metais Julijonui Lindei Dobilui, su 150 metų. Reikėtų prisiminti ir Salomėją Nėrį, ir Bronių Krivicką, ir Henriką Nagį. Reikėtų turbūt neužmiršti ir prakilnio Jono Basanavičiaus, kuris irgi atėjęs lapkritį mėnesį yra čia pas mūsų į Lietuvą, kurti jos Leonardą Žitkevičių, kuris jau turbūt pamirštas, bet jis yra mūsų krašto žmogus. Ir ką bekalbėti apie tuos, kurie lapkritį išėjo, tai net ir du mūsų herojai, apie kuriuos esam laidas darę, tai lapkritį jam žinybė yra iškeliavęs garsusis Jurgis Pabrėža. Na ir lapkričio 5 dieną, neseniai mes ką tik kalbėjom apie Mindaugą Tomonį. 74 metais Mindaugas Tomonis lapkričio 5 dieną, na, žuvo po traukiniu ir turbūt labai sąmoningai. Tai kadangi apie viską mes tikrai šiandien nesugebėsim aptarti ir tiesiog kviesim tie, kurie turit noro vartyti knygas, skaityti arba bent atsiversti juos, tai šiandien žinot, ką mes sugalvojom? Lapkričio 2 dieną, 1862 metais, ten, pas Andravy, nepaprastai gražioje Lietuvos vietoj, pasaulyje išvydo būsimasis Maironis. Jeigu šie metai yra skirti mūsų Gabrielė Petkevičaitė Bitei 160 metų jubiliejus, tai kitais metais, man atrodo, vis tik visa Lietuva, vėl lenksis ir glausis prie Maironio ir bandys vėl iš naujo jaunosios kartos atpažinti, kas yra Maironis ir kam jis šiandien reikalingas mums, mūsų dvasiai, mūsų valstybei, mūsų Lietuvai. Tai džiaugdžiantis, kad Maironio pėdsakai Panevėžio krašte yra labai gilus ir jų labai daug, tai mes šiandien visą likusį laiką ir kalbėsime su jumis apie Maironį. Tuo labiau, kad turime šiandien nuostabų pašnekovą, mūsų vyskupą Joną Kaunecką. Kai tarėmės apie laidą, tai pirmas buvo klausimas ganytojo. Tai jums kas yra Maironis? O paskui jau man kilo kiti klausimai. Ganytojas paskirtas 2002 metais į mūsų Kristaus Karaliaus katedrą, kuri yra 1930 metais pašventinta Maironio. Daugybė dalykų yra, kurie mūsų vyskupijai labai svarbus mūsų kultūrai. Ir žinant, mūsų ganytoje esant ne tik tai didelį bažnyčios veikėją, bet ir literatą, literatūrologą kai kada, tai labai drąsu kalbinti jūs ganytojų apie Maironį. Taigi Maironis, Panevėžio kraštas, jūsų nuo pat, man atrodo, vaikystės iki šios dienos. Ar yra išimamas iš jūsų gyvenimo Maironis? Nu, aš sakyčiau, kad Maironis mane pažadino. Tiksliau, ne Maironis, o mano viena pirmųjų mokytoja Pilipienė. Trajoniškio mokykloje, kurios seniai nebėra, ir paties Trajoniškio kaimo nebėra, ji vis mėgdavo deklamuoti Maironį. Ir nuo ankstyvos vaikystės aš jau pamilau Maironį. Ogi jis per visą gyvenimą neradau poeto labiau mylinčio Lietuvą kaip Maironis.
Tai va, jis tikrasis žadintuvas, kaip šiandien jūsų literatūrinis žadintuvas laida. Tai kasgi nežino, kokiais jis gražiais posmais apie tėvynę kalbėjo, kad ir Lietuva brangi, graži tu mano brangi tėvynė šalis, kur miega kapuos didvyriai, neveltui būčiai tave taip gynė, neveltui dainiai plačiai išgyrė. Va, jis tiesiog išvardina, kuom graži tėvynė, kokie, koks gynimas buvo, kokie būčiai. Ir labai dažnai į savo eilėraščiuose pereina į, tiesiog į maldą. Juk kad ir minėtam eilėraštį, apsaugok aukščiausias tą mylimą šalį, kur mūsų sodybos, kur bočių kapai. Juk tėviška tavo malonė daug gali, mes tavo per amžius suvargę vaikai. Arba vėl, neapleisk aukščiausias mūsų ir brangios tėvynės, maloningas ir galingas per visas gadinės. Taigi, tiesiog kaip malda. Man patikdavo melstis iš maldaknygių, kad lotiniškos mišios buvo, visada išsekdavau, kiti sako, kad va jau lotiniškos pamaldos, tai sekmadienį su vienu kalbėjau, kad jau ten neįmanoma melstis, aš sakau, man geriau buvo, aš pats tada surasdavau, ką melstis. Va, tai, bet noriu grįžti prie tos minties, kad Maironis labiausia pats myli tėvynę ir žadina kitus mylyti. Tai neveltui mūsų literatūros tyrinėtoja Viktorija Daujotytė sako, kad reikėtų sulyginti Maironio poeziją su maldynais. Nes tarybiniais komunistiniais laikais neleido tarybų valdžios spausdinti maldaknygių, švento rašto. Tai labai dažnai nelaisvos Lietuvos lietuviams, va cituoju Daujotytę, reikėjo savotiško maldyno, kurį galima būtų viešai laikyti rankose. Ir va tokiu maldynu tiesiog tapo Maironio poezija, o ji buvogi spausdinama 10 000 tiražais ir kiekvienas norintis žmogus turėjo. Taigi laikė savo rankose tarsi maldaknygė ir tiesiog draskė kiekvieno širdį tą dvasę, tą savo nepaprastą meilį. Na ir kuomgi ta tėvinė Maironiui tokia graži. Jau minėta buvo, kad bočiai gynė, kad bočiai dainiai savo eilėse. Bet dar jam ypatingai brangi tuom, kad ji ne tiek išorinių grožių, bet vidinių grožių žmonės traukė, juk jis rašo, bažnyčios tavo ne tie grožybė, ne dailės turtais, ne auksų žyba, bet dega meilės maldos galybė, senųjų amžių gyva tikyba. Ir kalbėdamas apie Maironio meilę tėviniai, noriu būtinai išryškinti, kad jis ypatingai skatino meilę Dievui. Ir žiūrėkite savo eilėraščiuose, reiškia, kad tikinti savo gyvų tikėjimų uždegdavo ir kitus. Prisiminkim jo eilėraščių žodžius. Kai ten prieš sumą visi sutarė, graudžiai užtraukė pulkį man kelių, jausmai be Dievio vėl atsidarė, tikėti mokosi iš tų vaikų. Bet ganytojo pertrauks, juk tarybiniais metais leistuose leidiniuose šitie posmai buvo išimti iš Lietuvos brangios. Nebuvo šitų posmų. Aš turėjau tarybiniais vaikus. Tai gal jūsų buvo ypatingas leidimas šiaip tie tokie, kur būdavo išimami tie posmeliai. Ir ta jo gilę mintį te žino Dievas. Visada būdavo įdėta žodis, jo gilė mintė, te žino vienas. Jo. Buvo ir tokių leidimų, taip. Gal iš pradžių, nes kai aš mokiaus dar, iš pradžių turbūt, jeigu spausdino, dar nekaitaliojo, nes aš, pavyzdžiui, pradinį mokykloje turėjau vadovėlius, kur Dievas iš didžiosios raidės, Kalėdos Velykos iš didžiosios raidės. Jau ketvirtoj klasėje buvau
Ir dar buvo vienam vadovėlį Lietuvos himnas. Taip, kodėl? Taip. Tai tuo pačiu ganytojo kažkaip begalvojant, dabar bekalbant, mes giedam himną atsistoję. Kaip žinote, visos tautos tą daro. Bet mes ir Lietuva brangi visada giedam, sakom, giedam, nedainuojam, irgi atsistoja. Ir taip iš kartos į kartą eidavo šitas, na, kaip Marija, kad Marija Maironio, bet ir Lietuva brangi. Na, jos negali dainuoti, ją reikia išgėdoti atsistojus. Ir tai mūsų karta, mūsų jaunystės, mūsų žygyvystė, mūsų piliakalnių lankymas. Ir kai 12 nakties užgėdodavom Lietuvą brangį, tai ta patirtis turbūt mums daugiau buvo negu visas tarybinės Lietuvos istorijos kursas. O man ta Lietuva brangi daugiau skambėdavo kokiose pamaldose, kunigų laidotuvėse, nes visada baigiantis pamaldoms arba Marija, Marija ir šitą ir užtraukdavo. Ir net skaitydavo tarsi Lietuvos himnas. Taip, kaip liktai. Jeigu jau Kudirkos niekas nedrįso niekada jau tarybiniais metais. Drįso. Aš su Eucharistijos bičiuliais važinėjom po Suvalkiją ir į Kudirkos naumestį užsukom, o ten ant Kudirkos paminklo tebebuvo, reiškia, žodžiai mūsų himno. Ir tada jaunimas įsivaizduokit, kokiais 78-ais, 9-ais užtraukė. Tais tarybiniais metais. Tai va. Jaunimas turėjo savo nepaprastai gražių, drąsos, apraiškų. Taigi vėl dar grįžkim prie Maironio ganytojo. Nu, aš noriu grįžti prie jo kovos už tikėjimą, nes kai tik aš tapau kunigu, man labai dažnai jo eilės tarnaudavo, pavyzdžiui, kai sakydavo, ką mokslas prieštarauja tikėjimui, tai aš va tuoj cituodavau Maironį. Apsaugok viešpatė nuo skistapročių, kurie raidžių bent kiek palaižė, save jau skaito tarp galvočių, puikybės sėdas tarp galvočių, lyg visą išmintį išaižė. Doros nesekdami tėvų, nulypdę savo nemaž dievų, tik vieno dievo nebemato, nes knistis puruose priprato. Taigi įsivaizduoti, kiek čia medžiagos. Va, ir galvočių sėdas, vaizduoja mokslininkus, o visokiuose purvuose labai tuo jų kokios nedorybės ar skirybos būdavo nutveriamo žmonių. Ir va, kad purvuose reiškia. Na, Maironis jau šitas satyras, kaip jūs žinot, jau rašo nepriklausomos Lietuvos laikais ir jam buvo nepaprastai skaudu, kaip ir daugeliui dabar turbūt. Tų dvasios Lietuvos milžinų, kuriem priimti moralinius nuopolius yra tikrai labai sunku matant. Bet aš Maironio atėjimą į Lietuvos visuomenę norėčiau sulyginti su pranašų atėjimu, nes aš labai dažnai mėgdavau sakyti, kad Maironis yra Lietuvos ateities pranašas. Į tarybiniais vaikais tą sakydavau, nu, šiais vaikais tai dar labiau. Va, prisiminkim, kad Maironis sutvirtinimą priėmė iš Valančiaus rankų. Ir kai Valančius Motiejus sutvirtino, atsisėdo ir sako, nu kas ateisit pas mane, vaikai kažkaip nedrįsta. Vienas Maironiukas Jonas atėjo, tai Valančius pirmiausia klausė, tai va, šaunus, kad atėjai, tai kuo tu norėtum būti, gal kunigu ar vyskupu, tai pasirodo Maironis norėjo būti jau vaikas, būdamas ir kunigu, ir vyskupu. Tada Motiejus klausė, o ką tu dabar norėtum dovanų, saldainių kokių, ir Maironis parodė rožančių, ir Motiejus Valančius padovanojo Maironiui rožančių. Ir perdavė. Jo, tikėjimą perdavė. Juozas Jasaitis tą progą ir rašo, kad būtų Motiejaus širdis sudrebėjusi, jeigu jis būtų žinojęs, kokį Lietuvos pranašą jis sutvirtino. Ir nenujautė to širdis nei Maironio, kokia ateitis jau laukia, nei Valančiaus, ką žada,
Maironis Lietuvai. Ir labai gražiai kažkaip vėl profesorė Daujotytė, kai bando apibendrinti, kas yra Maironis, ką jis sukūrė. Juk jis iš tikrųjų sukūrė Lietuvą. Tą romantinę, tą, juk žinant, kad jo pirmasis rinkinys pasirodo 1895 metais, pavasario balsai, kai tos Lietuvos dar ne pazarėlių nematyti, na, spaudos draudimo laikas, visiškai išnykusi Lietuva iš nes Rusijos okupuota. Ir Maironis, kaip sako profesorė, istorinės sąmonės poetas, lietuvių tautą atkurdinėjęs, na, su didžiaisiais, didieji jo veikėjai, didieji mūsų kunigaikščiai. Na ir svarbiausia, bet diegė skaitytojų širdyse Lietuvos valstybės ilgesi, perspėjęs, be valstybės tauta neturi amžinybės, išnyksta istorijos ūkuose. Sukurti tėvynę, sukurti valstybę, kurios nėra, tai iš tikrųjų ganytojo, kaip šventas raštas mums, lietuviams, Maironis. Taip, kiekvienoj tautoj yra reikalingi autoritetai. Imkim, net ir žydų tautą. Kas ji būtų be pranašų, be Izaijo, Jeremijo, be kitų, galų galia ir be švento Pauliaus, be paties Jėzaus. Tai va tokia ir kūrė. Tai savotiškai ir Maironis yra tas kūrėjas. Bet jis, kai jam pasakydavo, kad jis pranašas, labai buvo kuklus. Va jis įrašo, ne pranašas aš ne kovoti, aš ne žmonių mokinti, aš Dievo įkvėptas gėdoti, su lyra giesmės pinti. Va jis skaitė, kad be reikalo jį taip garbina ir save laikė labai menko, nes paprastai visi pranašai skaito save menkistomis, tai va ta savybė yra pas Maironį. Einu savo viešpaties taku, bjauriuosi melagybė, iš širdį giesmėmis šneku, jo žadinu dievybė, ne pranašas aš. Aš menkas, va ypač Dievo meilė eilėraštyje, va. Jis išsako apie savo menkystę. Tu aukščiausias, skaisčiausias mano meilės šaltinis, tave myliu, kaip myli sūnus tėvą geriausia. O tačiau, kaip tas lapas rudenio paskutinis, štai drebu, nes per teismą mane menka užklausi. Nors iš tikrųjų, žinant, ir bažnytiniai hierarchijų pakankamai aukšto rango, dvasiškis buvo ir profesorius, ir Peterburgo dvasinės akademijos profesorius, ir paskui, aišku, kunigų seminarijos rektorius ir profesorius, jau dėstęs literatūrą Kauno didžiajame universitete, tai iš tikrųjų, na... Bet jis va pabrėžia, tu Jehova, o aš menkas, aš menkesnis už menką. Tu švenčiausias, aš vien nuodėmės griekas. Tu sutvėrėjai pasaulį, nors savęs tavo užtenka. Aš po žemės pakalnė beviniojantis liekas. O ar sugalvosi taip save labai žeminti? Serafinai per amžius ugni meilės tau rausta. Herubinai lyg marės tviski tau sidabrinės. Ir aš degti norėčiau ugnim savo krūtinės. Ir tviskėti per amžius dvasia ašarom prausta, o drebu vien žemumą savo baisų pažinės ir drebėdamas myliu aukštos tėvą tėvynės. Oho, tai didelio galingo žmogaus, na, turbūt net bandyt įvardyt Maironio didybę, ir tą poezijos poveikį ir jo paties, bent jau vartant prisiminimus visus skaitant, tų prisiminimų tikrai yra daug užrašyta. Tai kiekvienas pasakotoja šiek tiek kitaip matęs Maironį. Iš pradžių kaip rūstų, nekalbų, dažnai kaip galinga, iš tolo, į kurį galima tik žiūrėti, bet arti prieja arba arti pabendravę suprato, kad tai yra
Nelabai šiltas žmogus buvo, labai nors ir griežtas, nors ir reiklus, ir tą kalbą, ir piktas. Taip. Ir dabar ganytojo dar, kadangi mūsų laida ta tokia, nuskaičiuoja laiką, minutės, mes jau prieš laidą užsiminėm, jūs klausėt manęs, ar žinot, kad jūs, kad Maironis labai mėgo lankyti katelę. Tai tas kunigas katelė vėl, na, reiškinys, kuris irgi jums yra labai artimas ir Maironio draugas. Taigi ten katelę Panemunėlį lankė ne tik Maironis, ir Vaižgantas, ir net Šliupas, kuris prieš tikėjimą kovojo, ir tas. O Maironis tai ten rašė savo poeziją, net Kęstutis pas kryžiuočius yra rašęs katelės klebonijoje. Ir dažnai atvažiuodavo, įsivaizduokit, Panemunėlis provincija, tiesa, geležinkelis labai netoli. Ten tiesiog pro Panemunėlio kaimą praeina geležinkelis, stotelė, jeigu primestiniai traukiniai, ir ten geras kilometras ir atėjo pas katelę. Turbūt traukė paties kunigo katelės asmenybė. Nu, ta veikla, nes katelė padarė, kunigas katelė Lietuvoj vienintelę parapiją padarė tokią, kur visi žmonės raštingi. Ir atsimint, kad tai buvo 19 amžiaus irgi pabaiga. Jo, tada, kai buvo spauda uždrausta, tai jisai privertė visus išmokti lietuviškai, jeigu neišmokai, negausi ženytis, neprims tuoktis. Nes kaip vaikus mokysi. Ir taipogi, ir sutvirtinimui tiesiog iš kiekvieno reikalaudavo, kad skaitytų lietuviškai. Nors lietuviškos mokyklos buvo uždraustos. Ir Šliupas netikėjo tas bedievis, kad apie katelę atseit gandai tik pasakojami, nei taip yra ten, nei ką. Ir jis specialiai egzaminavo kaimo mergas, tai sakė, kad paprastos kaimo mergos atrodo pusiau beraštis, bet labiau mokslo išmano, negu kokios gimnazistės prieš paskutinės klasės. Tai va Šliupo žodžiai. Tai va tuom žavėjo labai ir Maironį, kadangi tėvinės meilė, tikėjimo meilė, ir čia toks žmogus, kuris tą meilę tiesiog degte dega, kuris sugeba atsispirti ir žandaram, tai traukia. Tai dabar, ganytojau, jau pradėsim turbūt keliauti ir į Panevėžio kraštą, nes mums ypatingai svarbu žinoti ir atminti, kad Maironis yra prisilietęs prie mūsų žemės ne kartą, ne du, ir turėjęs nuostabių draugų ir iš tikrųjų palikė šią didžiulį savo pėdsaką. Man tai labai tik norisi tą tokią istorinius dalykus, kai Lietuva šventė Maironio 150-asias metinės, ar ne, kiek žinau, Panevėžio miesto savivaldybė buvo, žinant, kad 1930-aisiais metais Maironė šventina mūsų katedrą, įneša švenčiausią ir parašo mums, mūsų Kristaus Karaliaus vardą turi katedrą ir parašo Kristaus Karaliaus himną. Norėjosi kažkaip pažymėti tais garsiaisiais, na, tokiais plafonais ar kažkokį atminties ženklų. Bet dažnai mūsų miesto norai savivaldybės pasibaigia ne visada darbais. Ir to ženklo neliko, kaip visada neliko lėšų ganytojų. Ženklas katedroje yra, ir ta ženklas yra jūsų dovana. Katedrai ir visai Lietuvai ir Panevėžio kultūrai. Kodėl jūs ryžotės paženklinti? Nu, aš pas dailininką Krasauską užsakiau bareljefą Maironio ir jam užmokėjau virš 5000 litų ir va pakabinom katedroje ir tegu liks amžiams iš mano santaupų. Miestas nepaėgė, ką padarysi. Tai taip, lygiai kaip kad, na, turbūt kas lankotės Krekenavoje, tai jau turbūt būtų sarmata ir sakyti kam nors, kad jeigu neėjo į baziliką ir nematė tos gražios lentos skelbiančios, kad čia 1915-18 metais, na, gyveno Maironis ir šventorių sodino medžius. Vėl tas Krekenavos ženklas ir Krekenavos laikotarpis. Bet dar anksčiau jis gyveno ne Krekenavoje.
Ne, ne Krekenavoje. Kai seminarija buvo atkelta į mūsų kraštą. Taip. Kauno seminarija, Vašokėnai. Vašokėnai. Tai ten jis buvo seminarijos rektorius. Taip, o kadangi draugystė buvo labai graži su mūsų būsimuoju pirmoju vyskupu Kazimieru Paltaroku, irgi jaunas kunigas, paskui profesorius, Maironio dešinė ranka, kunigų seminarijos prorektorius ar prefektas, kaip reikėtų vadinti Maironį, nu, pavaduotojas mūsų žodžiais dar. Nu, galima vicerektorium. Vicerektorium. Ir tada, kai prasidėjo pirmas pasaulinis karas, kaip žinote, visi evakavosi iš Kauno ir kunigų seminarija buvo evakuota į Vašokėnus. Vašokėnai yra netoli Troškūnų. Jo. Ir pirmieji metai praeina Vašokėnuose, o paskui seminarija vėl traukėsi į Smolenską, išveža visą dokumentus kartu su būsimuoju mūsų vyskupu Kazimieru, o Maironis pasilieka čia. Ir dabar dar Petro ir Povilo bažnyčio šventorius menantis mūsų Maironį. Jeigu kas nors kada nors skaitėt ir kada nors būtinai pavartykit Juozas Stakauskas trys Lietuvos tautos pagrindai, kuri yra išleista, žino, iš mūsų rankraštyno saugomo rankraščių. Tai būtinai atraskite tą vietą, kur labai gražiai Juozas Stakauskas, garsus kunigas, kalba apie Maironio svečiavimąsi Petro ir Povilo bažnyčioje. Ir jeigu kurie domitės irgi istoriją ir žinote mūsų kompozitorių Vladą Paulauską, tai rasite irgi labai gražiai užrašytą tą labai gražų pasakojimą, kurie truputėlį skiriasi, aišku, kaip ten mūsų Petro ir Povilo bažnyčios šventoriui, o gal repeticija, prieš pirmo pasaulinio karo metais gimsta nepaprastai graži, na, graži daina, turbūt, na, tokia romansas, neseks savo rožės prie kasų. Ir Paulauskas pasakoja, kad jau kaip 1915, kol dar Maironis nebuvo išvažiavęs į Krekenavą, jau truputėlį vokiečiai leido šiek tiek rinktis chorui, jau lietuvybei šiokiai tokie reikštis. Tai kartą į choro repeticiją buvo pakviestas ir Maironis. Ir sako Maironiui, taip patikė tas jaunas choras, Paulausko vedamas, ir labai gražiai jauna choristė, kuri galėjo soluoti, sako, buvo prisisegus rožę prie savo juodų kasų. Tai Maironis paprašė pieštuko, paprašė sąsiuvinį ir sako, per valandą gimė tas nepaprastai gražus eilėraštis, neseksu rožės prie kasų. Na, o Paulauskas sako, per 4 valandas maždaug aš sukūriau ir muziką. Nors paskui tą patį romansą jau yra kūręs muziką ir Juozas Naujalis. Tai tokia labai graži istorija yra mūsų Panevėžy su Maironiu. Ir o Krekenavoj Maironis atgyjo, vėl rasite, turbūt daug kas skaitėt ir daug kas žinot, jam atgyjo vėl prarasta mūza, nes surado čia šilumą, meilę, nepaprastai gražios mūsų Krekenavos apylinkės, kuriam priminė Dubysą. Ir Maironis rašo vėl eiles. Ir dabar aš ganytoju visiems labai noriu pasidžiaugti ir jums, ir mūsų skaitytojams. 1920 metais Tilžį jeigu masto spaustuvė išleido pakartotinai Maironio pavasario balsus. Žinot, turbūt, kad kiek kartų beleido Maironį savo poeziją, jinai nebuvo pakeistas pavadinimas. Visada yra pavasario balsai, tik papildomi vis naujais eilėraščiais. Nors tų eilėraščių skaičius irgi yra nėra kažkokia gausybė. Ir va čia tie naujieji eilėraščiai yra sudėti jau, kurie gimė Krekenavo, jau yra sudėti šitam leidinį. Leidinys labai gražus ir mes jį turim, saugom kaip savo akį. Ir ganytojo turbūt irgi, na, priminkit Upytę, Čičinską ir Čičinską Maironį. Nu, jisai ir legendas visokios senovinius pasakojimus įpindavo į savo poeziją. Nu, tai visigi žino, kad Upytės piliakalnis ypatingas. Tikrai daugiau ne tik Lietuvoj, pasaulyje ir tokių piliakalnių. Kad piliakalnis aukštas, o vidury duobi.
nėr tokių dalykų. Duobė, kurioje dažnai, jeigu tik lietingas metas ir vanduo. Tai liaudį buvo paplitus legenda, kad tas Tičinskas, baisus išnaudotojas, dvarininkas, labai skriaudė, ypač moteriškas, nu tai Dievas ir leido praryti jo dvarą ant kalno pastatytą ir taip atsirado vidury kalno duobė. Taip. Ir Maironis taip meniškai viską labai gražiai, nes Maironis mėgo tuos savo tuos kelis metus, kur buvo sekmadieniais važiuoti į kaim, pas kaimo jaunimą, atplaukti Nevėžio upeliu, mokyti dainuoti savo dainų. Na ir rinko, aišku, jam tas Čičinsko, tas, ta legenda, ta virto balade. Ir man toks labai gražus, galvoju, na, jau 20-ais metais, jau 20-ųjų metų leidinį pavasario balsuose, jau Čičinsko baladė yra įdėta ir jinai skamba truputėlį kitaip, negu kad mes turime dabar jo raštuose. Čičinsko puikų dvarą nuo Mitriūnų ir Lenčius, nuramint upytės carą suvažiavo daug svečių. Mantvidaitis juokdarys, Bartkaus posūnis Kairys, Oškabarzdis jaunikaitis, Aldadrikas Jonuška, žinai, Raskutvėla Tiškai ir Nakty Baldavalaitis. Atpažįstam tą jo pasakojimą ir mes labai dažnai, kurie einat pėsčiom ar į Krekenavą, ar pėsčiom per Upytę, ant to piliakalnio. Ekskursijų vadovai labai mėgsta cituoti būtent Maironio Čičinską. Tai va, dar turim tokį labai konkretų ženklą paliktą Maironio mūsų žemėj, mūsų atminčiai. Tai dar ganytojo gal grįžkim prie Maironio. No ir vėl čia matosi Maironio meilė paprastam žmogui, vargingam žmogui ir pasmerkimas tų turtuolių, kuriuos skriaudžia varginguosius. Visada pas Maironį ta mintis skambėtė skamba. Tai, bet vėl jo poezijoje skamba į pranašystės, kad tiems turtuoliams, neteisingiems, skriaudžiantim kitus bus galas, kaip va, suvaukė galo tas Čičinskas, va jo žodžiai. Laikai juk mainos slėgė pikti, nušvis kiti Lietuvai mūsų tėviniai. Va, jis ta prasme ir yra pranašas, kad nušvis kiti laikai, kad neliks tų neteisingų valdžioje. Svajonė. Ne tik svajonė, o pranašystė. Svajonė pranašystė, kuri... Nu, tada Lietuva buvo labai suvargus. Vagės rašo, nedaugiau mūsų, nors mūsų broliai nedaugiau yra. Tačiau mes tvirti, jei ir iš vienybė, į darbą stokim vyras į vyrą, sujungtos rankos suteiks stiprybė. Didžios nelaimės spaudžia tėvinę, o priešas laukia jos prapuolimo. Kapuose bočiai, kurie ją gynė, mesgi prislėgti nusiminimo. Tačiau tėvinė dar nepražuvus, nušvis jos vėliai garbės spindėjus. Nuslinksta šmėkla, kaip ir nebuvus, saulutė džiugins vėl patekėjus. Tai kogi mūsų dvasia beliūsta, nurimt ne kartą širdį ir skausta. Norint ne kartą širdį ir skaustą, pabūdę naktį, varykim rūstą, dienos šviesesnės ateitis rausta. Va, su kokia nepaprasta viltimi. Ir jėga. Gaila, mūsų laikas, na, ribotas ir mūsų tas pokalbis vis tiek labai norėtųsi ganytojo ir jūsų vardu, ir mūsų visų vardu dar kartą, kad visi, kurie einam per Panevėžį, kad ir iš tikrųjų, na, eitumėm su labai gražia žinia, kad čia pat Petro ir Paulo bažnyčio šventorius, čia pat Maironio vaikščita ir tie, kurie mes einam čia kasdien Respublikos gatve, einam pro sodų gatvės, kaip mes sakom, žalį į namą prie švenčiausios trejybės bažnyčią. Čia, kur kažkada iki pat karo gyveno mūsų pirmasis vyskupas Kazimieras Paltarokas ir tame name labai mėgėjas buvo svečiuotis, bent jau rašo prisiminimuose visi ir... Ir tam sode labai mėgo vaikščioti, kurio nebėra. Taip, kurio... Per kurį dabar eina Klaipėdos Vilniaus gatvė. Ir čia vaikščio Maironis, nu. Nes buvo dažnas Paltaroko svečias, ne tik tai, kad neatsitiktinai pašventino katedrą, o iš tikrųjų, sako, jie viens pas kitą važiuodavo.
Vienas pirmiausia, kaip buvo kolegos kunigų seminarijų, paskui buvo Vytauto didžiojo universiteto profesūra, o paskui jau vyskupas Paltarokas, kai 1926-aisiais jau mes tampam vyskupijos centru ir labai greitai pastato tą pusiau iš griuvėsių bekylančią jau katedrą iš senos bažnyčios, kurios buvo pradėta prieš Pirmą pasaulinį karą ir kuri nebuvo užbaigta. Tai mes galim, na, didžiuotis. Taip. Ir sukūrė Kristui Karaliui himną Maironį. Tai va, lapkričio paskutinis sekmadienis, no. Ar ne, mes turime katedros vardadienį. Ar dar tebe gėda mūsų choras? Ne, Maironio himno negėda. Nebegėda, bet... Kad dabar tie chorai pandemijos suvaržyti. Tai va, turbūt dabar Maironis kokios nors labai gražaus romansų iš savo eilėraščių nebesukurtų, žiūrėdamas į mūsų jaunas choristes. O gal dar ir pavyktų. Tai kažkaip prisiminiu vėl mūsų Gabrielė Petkevičaitė bitę. Ko tik mūsų bitė nežinojo, ko tik neįvertino. Ir kadangi jie beveik vienmečiai, kaip va, šiais metais mes baigėm bitę 160-asias metinės, na, o kitais metais Lietuva mini Maironė 160-asias metinės. Tiesa, tarp kitko ganytojo dar man labai, kad neužmirštume, mums labai svarbu prisiminti ir Juozą Zikarą. Lietuva visa taip. Mini Juozako Zikaro 140-asias metinės. Ir mūsų katedra. Bet Zikaro likimas tragiškas, jis faktiškai sunaikintas saugumo. Taip, o mūsų katedra užtat išpuošta jo darbais ir pasitinka mums, ką tik įėjus į katedrą, Kristus Karalius, ta garbinga figūra. Bet visa Lietuva turi Zikaro laisvės statulą. Taip, bet vat Panevėžys mes turim, net mūsų katedra turi, nes ir Zikaras, ir visi jie buvo, ir mūsų vyskupas Paltarokas, jie buvo draugai. Ir tada bandykim tik įsivaizduoti Panevėžį, tas trečias, ketvirtas dešimtmetis Lietuvos 20 amžiaus, kiek buvo daug šviesos, kiek buvo daug kūrybos, kiek daug buvo kuriančios dvasios kelti Lietuvą, na, tikėjimą. Tai labai gražus jų čia tas būrys kūrėjų. Na, o dabar aš grįžtu prie mūsų Petkevičaitės bitės, kuri Maironį įvertina 13 metais. 1913, kai Maironį šventė 25-metį literatūros dirboje darbo. Matyt, kai, na, jis jau buvo kaip poetas. Ir Gabrielė Petkevičaitė bitė irgi ypatingai atrodo labai toliaregiškai ir irgi kaip, na, išminties bokštas nusako Maironio, na, likimą Lietuvos ir kūryboje, Lietuvos, na, toj dvasioje, ne tik tai kultūrai. Iškilmingai tų savo darbavimo su kaktuviu Maironis kelti nesutiko, tačiau per daug jis yra jo populiarus, per daug jo lyrika yra žmonių mylima ir dainuojama, kad būtų galima taip tą su kaktuvės tylomis praeiti, rašo 1913 metais mūsų bitė. Maironis tai gal vienintelis mūsų poetų, kuriam likimas ne tiek erškėčių jo gyvenimo taką įpynė kaip kitiems. Susilaukė jis ir tos brangios visiems poetams valandos, kuomet jo tauta ne tik žodžiais išreiškė jam savo pagarbą, bet ir jo dainas veikalus dainuoja, myli, jomis džiaugiasi, verkia, prie jų savo širdies plakimo taiko. Visiems lietuviams bei išėmimo Maironio veikalai yra brangus, kaip o tautos dvasio žadintojo, ypač kadangi juose nematyti klerikalo kovotojo. Jei pasigirsta pas jį kartais ne visai simpatinga progresistam styga, nutilsta jį greitai, užstelbę didelės grožės ir didelės meilės harmonija. Neišsemiami ypač Maironio tėvinės meilės jausmai ir tėvinės grožės paveikslai, kurie kaip koks stebukla daras talismanas, gerėja skaitytojas ir verste verčia pagerbti jų autorių. 1913 Lietuvos žiniuose skelbė mūsų Gabrielė Petkevičaitė bitė prieš pat Pirmą pasaulinį karą. O ką Maironis apie Gabrielę rašė? O kad ir nežinau. Taip greitai negaliu pasakyti, ką. Aš manau, kad jie visi pasižinojo viens kitą. Jie žinojo. Tikriausiai.
Ir Gabrielės darbus Maironis taipogi žinojo, tuo labiau, kad tai buvo viena iš prekių. Ir dar 1920 metais jie sustinka visi steigiamajam mūsų Seime, Kaune. Tai dar kartą Maironis, Panevėžys ir ganytojo jūsų baigiamasis žodis mūsų literatūriniam žaidintuvui. Bet ar visi į Maironį žvelgė su pasigėrėjimu, su pagarba? Ne. Kaip ir visada į didžiuosius. Nu, ir yra išlikęs jo skausmo skundas. Ar galima? Ką su juo darė kai kurie? Nu, jis pranašavo ir džiaugiasi Lietuvos nepriklausomybė, bet jam tenka ir dejuoti. Kažkur aš turiu tą skausmo skundą. Skaudus jo tas eilėraštis, tikrai taip. Va, už tai, kad tave vieną tik tai nuo jaunųjų dienų aš mylėjau karštai, kad tau įkvėptas amžinas giesmės po kojų iki šiol nenujusdamas klojau ir kloju, kad kaip pranašas tau atgimimą skelbiau, jį už savo gyvybę pamilės labiau, o už tai tavo priešai manęs nepamėgo ir aukštas angas dantis grieždami bėgo. Deja ten už aukštų, už galingų angų, nuo jų gurtos laikų nesunku pirkti draugų. Neburnuk, kad likščiolė ten viskas venalė, bet įduota pakampių šmeištams visą galę. Ir šitai, kaip kareivis nelygioj kovoj, be garbės ir be vardo, tėviniai laisvoj, aš perblokštas ir vienas, o mano tėvinė, ginti savo sūnų kitados garbė gynį, bet dabar be garbės, be sostinės pati, vien tik partijoms dirba plati. Tai su Vilniaus praradimu supina ir savo pažeminimą. Taip, jis buvo pažemintas, truputį niekinamas, kabinėjimas buvo prie jo asmeninio gyvenimo, įtarinėjimai visokie. Na, matyt, jis labai skaudžiai šitai priėmė. Bet ir matyt, istorija yra tokia labai negailestinga arba labai gailestinga. Visi, kurie priekaištavo, visi, kurie buvo tuo metu valdininkai, kaip ir dabar, išlieka dėja Maironis. Ir jaunimas, aišku, bandė Maironį jau pažeminti. Visada taip turi būti, turbūt atsiranda ta kova tarp jauno ir seno ir atrodo, bet Maironis tebe šviečia. Maironis tebėra. Ir man atrodo, kiekvieną kartą turi atrasti Maironį. Tai kiti metai, kai bus vėl, manyčiau, Maironio metais pažymėti. Ir nesvarbu, kad Seimas neskelbs jų metų, bet bent jau Žemaičiai, bent jau Raseinių kraštas minės Maironį, nes jis neatimamas nei iš mūsų literatūros, nei iš mūsų kultūros, nei iš mūsų sąmonės, nei mes daugybė dalykų turbūt iš kartos į kartą perduodama mes ir masto Maironio kategorijom. Taip. Tėvynė, na, daugybė kartų jam priekaištauta, kai jis romantizavo Lietuvą, bet iš tikrųjų mumise na, vis kartu kartose susipina paliktas kūrėjo paveikslas, kas yra tėvynė, kas yra Lietuva. Kadangi jis ypatingai puolė visokius kišininkus, valdininkus anuo laiko, tai kai Lietuvoje prasidėjo nepriklausomybė, tai man teko panaudoti jo poeziją, kad visokios partijos, tik pešas, o nežiūri tėvinės naudos, o savo asmeninės naudos. Na, tai apie va, tai aišku. Jo posmai visada tinka. Tikrai taip. Tai va, dėl to jį ir puolė. Tikrai Keštas. Taip, va taip. Tai mūsų Maironis vaikščias po Panevėžį. Krekenavoj pasodinti jo medžiai tebe ošė šventorijoje. Jo dainos dainuojamos arba giedamos. Maironio ženklai mūsų katedroje. Maironio ženklai čia, mūsų pusėje, kur mūsų biblioteka. Maironio literatūra. Jos daug, prisiminimų daug, interpretacijų jau daug, leidimų yra įvairiausių Maironio poezijos.
Ir visa tai atiduota į mūsų rankas, į mūsų širdį ir į mūsų atmintį. Tai gal tuom ganytojau? Nu, tai ačiū visiems, tegu ir visiems būna Maironis kaip tikras žadintuvas susimastymui, pakilimui, nepasidavimui menkystėm, bedievybei. Ačiū Jums visiems, jeigu dar buvot su mumis. Ir paskutinį kartą mes susitiksim gruodžio mėnesį, turbūt jau belaukdami prakilniųjų švenčių ir užbaigdami mūsų literatūrinį žadintuvą. Ir jau turbūt irgi prie ganytojo prisijungiu Jums, kurie mūsų klausot ir žiūrit. Pradėsim jau dėkoti nuo šiandien už didelę kantrybę, kad ėjot su mumis mūsų literatūros keliais. Ir bent trupinėlį kartais nuo karto prisiliesdavom prie tų kūrėjų, be kurių nebūtų ir mūsų.